ir apie tai, kaip Viešpats veikia mūsų gyvenime. Ir galvoju, kad yra ganėtinai svarbu. Tokie keli momentai tokie labai svarbus. Man toks atėjo labai paprastas toksai pavyzdys, kad kaip ir anksčiau, taip ir dabar yra dar tokia gan stipri tendencija į mus pumpuoti Dievo dalykus. Ir kartais jie yra pumpuojami per emocijas, per tokius įkvėpimus, per tokius padrasinančius pamokslus ir panašiai. Ir kartais tai yra tokia, galim sakyti, gera prasme tas pumpavimas, nes mes turim būti pilni Dievo dvasios, bet kartais tai yra toks žmogiškas ir pastatytas ant emocijų. Bet imant pačią esmę, norėtų sakyti kaip. Pavyzdžiui, yra balionas ir tu jį gali pripūsti oro ir tas oras laikosi kartais gan ilgai. Bet jeigu yra tik maža skylutė tam balione, o jeigu kelios dar, tai tu gali pūsti labai daug ir rezultato nebus. Ir noriu sakyti, kas yra tos skylutės. Dažnai noriu sakyti, mes ateinam pas Dievą, įtikim. Kartais praeina ir metai, ir 2, ir 10. Bet yra kažkokių vidinių dalykų, kurie neišgyja, nesutvarkyti. Nes tokia kaip ir nuostata mes irgi turim vynuogyne, kad kada žmogus ateina pas Viešpatį, jis turi būti išgelbėtas, bet vėliau, ir tą išgelbėjimą duoda Viešpats, aišku, ne mes. Bet vėliau, ką mes galim padėti žmogui atrasti? Išgydymą. Kur Dievas išgydo tavo vidinius visokius dalykus. Nes iš tų neišgydytų visokiausių patirčių, paskui dažnai yra mūsų reakcijos į įvairius dalykus. Ir praeitą sekmadienį aš kalbėjau truputėlį irgi Kaune ten tokia tema, kad sako, kieno akis pikta. Biblijoje ten yra toks išsireiškimas, kad pikta akis. Ir kaip jinai kartais tą akis mano. Mes ir čia esam kalbėję apie tai. Ir dažnai, kada mes turim kažkokį vidinį, tokį, galim sakyti, sužeistumą, mes žiūrime dalykus ir juos matom kitaip. Matomi kitaip. Ir šiandien, kaip pavyzdį, irgi vieną maldą meldžiausi už žmogų, kur patyrė vieną avariją, kitą avariją. Ir kas įvyko? Atsirado baimė važiuoti. Ir ypatingai, kada va taip slidu kaip dabar, kada taip kaip ir pavojinga kaip dabar, atsirado baimė. Ir ta baimė iš tos patirties, iš to, galim sakyti, sužeistumo. Ir ne tik tai tavo gyvenime tai įvyko, bet tavo šeimos narių gyvenime, viena, kita, trečia avarija, tu iš vis pats sėdi šalia bijai, sėdi už vairo, irgi bijai. Ir toj baimiai tu vaikštai. Ir kada Dievas prisiliečia prie to ir tarsi, taip galim sakyti, ištrina, kaip kompiuteriai yra tas reset, ar ne, toks atnaujina, tarsi restartuoja, ateina ta ramybė iš Dievo, kad viskas bus gerai, kad aš su Viešpačiu toliau gyvensiu, judėsiu ir jis mane saugo ir globoja. Ir ateina ta vidinė ramybė. Ir yra daugybė tokių įvairių situacijų mūsų gyvenime, kur reikia kartais Dievo tokio prisilietimo prie mūsų vidaus, kad ten ateitų ramybė. Nes kitu atveju mūsų reakcijos, kartais pyktis toksai nepamatuotas, išsiveržia pyktis ir paskui tu galvoji, kodėl aš pykau? Aš neatsimenu, aš nesuprantu, dėl ko aš pykau, bet jis išsiveržia, nes palietė kažkokią jautrią vietą. Ir kai aš daviau tokį pavyzdį, kad savo laiku ten paauglystėj, galim sakyti, berniukų gyvenime, mokykliniam gyvenime būna visko, bet būdavo toksai, kad kartais trenkia, kažkas tau į pilvą, kad tu netenki oro, atrodo nebegali kvėpuoti. Ir aš buvau patyręs ne vieną kartą tokį smūgį ir po to atsirado tokia baimė. Ir jau suaugęs žmogus, tu vaikštai ir truputėlį tarsi saugaisi. Ir tu supranti, kad tai yra visiškai kvaila, tau neprieis kažkas ir netrenks nei iš šio, nei iš to, bet ta vidinė tokia kažkokia nesauguma.
Ir praėjo kažkiek laiko, kol atėjo ta ramybė, atėjo tos saugumas ir pasitikėjimas ir Dievu ir žmonėmis. Ir čia vat kaip pavyzdys yra daugybė sričių mūsų gyvenime, kur kartais taip vyksta. Ir iš tikrųjų galima sakyti kartais, čia labai platu, labai daug visko. Kartais yra toks piktojo melas, jis visko primeluoja, visko tave prigazdina, tu vaikštai toj baimiai, vaikštai tam netikėjime ir taip toliau. Ir apskritai toks piktojo darbas yra, kad mes kuo daugiau tikėtume visokiais, galima sakyti, ir visokiam sąmokslo teorijom, ir visokiam baimėm, ir visokiais įvairiais dalykais, ir vaikščiotume įsitempti, iš tikrųjų, įsitempti. Nes kuo tu labiau įsitempęs, kuo tu daugiau neramybėj, tuo tu esi labiau pažeidžiamas. Ir Viešpats ne veltui jis pasakė savo žodį, kad sako, jis atėjo mus išlaisvinti. Iš vergystės mus atėjo išlaisvinti Viešpats. Ir ačiū Dievui. Ir kai Viešpats jisai ateina į mūsų gyvenimus ir jis išlaisvina, savo, ką Viešpats išlaisvino, tas tikrai yra laisvas. Bet kad gautą išlaisvinimą, kartais mums reikia maldos, kur meldžiasi kiti už mus, kur mes patys meldžiamės. Ir kur dažnai būna taip, kad pats tu ne visada gali save išsigydyti. Kartais mes žinom, kokią tabletę išgerti nuo galvos skausmo, arba ten nuo kokio, nežinau, blogumo, bet yra kartais gilesni dalykai, kur tau reikia pagalbos specialistų. Ir kartais kiti tikintieji turi tam tikrą patirtį, yra tie specialistai arba bent jau padėjėjai, o kartais reikia ir pokalbio, ir maldos, ir vėl pokalbio, ir maldos, ir kažkokio proceso, kur Dievas išgydo tas mūsų vidinės visokias traumas, patirtis. Ir čia nėra grinai tik psichologiniai dalykai, bet čia kartais yra dvasiniai dalykai, visokios nelaisvės, kur reikia tokio Dievo prisilietimo ir išlaisvinimo. Tai va dėl to, galima sakyti, kartais nuo to viskas kaip ir prasideda. Taip gal galima būtų pavadinti. Ir keletą tokių minčių noriu tą temą pasakyti. Psalmė 147:3 eilutė sako, jis gydo sudužusias širdis ir aptvarsto jų žaizdas. Sudužusi širdis. Nuolanki širdis. Bet jeigu atsimenat, kažkada toks buvo vynuogyne, netgi toksai, gal dar net seniau, vaikščiojo tokie lapai, gerosios, atrask blogasias savybės per geras ar kažkaip panašiai skambėjo. Ir ką tai reiškia? Pavyzdžiui, kada aš esu labai nuolankus. Nuostabi savybė atrodytų. Bet kada visur, kai pridedi žodelį per daug aš esu nuolankus. Kas su manim vyksta? Lipa ant galvos visi. Visi lipa ant galvos, jo. Kitas dalykas, aš toks pats išsigandęs, susikuprojęs, susigūžęs, pasimetęs. Ir gali paimti beveik kiekvieną žodį, bet aišku, geriausia būtų, kad tu paimtum, kas susijęs su tavim pačiu. Ir kartais truputėlį pamastyti. Ir kartais pakvies Dievą į tas rytis. Nes pavyzdžiui, netgi paimkim gerą savybę, pavyzdžiui, aš labai džiaugsmingas. Bet jeigu aš per daug džiaugsmingas, aš kartais toks galiu būti truputį kvailokas toksai ir toksai galima sakyti ir neadekvačiai elgtis kažkur tai. Ir yra daugybė įvairių sričių, kur jeigu tu paimsi besi pirštu, galim sakyti, ir atrasi, kad viskas tas toj srity bus per daug. Ir vėlgi, jeigu įeinant į tokias plonybės, kartais tai bus, kad pastoviai aš taip elgiuosi. O kartais gal bus, kad aš tik tai kartais taip, arba iš vis vienkartiniai tokie momentai. Bet aš žiūriu, išsiveržia iš manęs ir aš matau, kad tai man kelia problemų.
Pavyzdžiui, aš galiu paimti savo tokią savybę, savo laiku, pavyzdžiui, kantrybę, kad aš esu kantrus. Bet yra savybės, kur aš esu per kantrus. Ir tai virsta blogiu. Nes, ta prasme, tau jau visos aplinkybės, jau visos situacijos, jau viskas rodo, kad tai yra, blogai, reikia kažką keisti. Bet tu galvoji, dar nėra taip labai blogai. Ir kada yra labai blogai, tu galvoji, ir tai dar nėra labai blogai. Ir kitam jau būtų iššovę saugiklį, o tu dar vis lauki. Ir tada tu supranti, kad tai jau yra problema. Tu turi ugdyti save, išeiti iš to. Kartais būti labai tiesiu, kartais perlėti per save ir pasakyti tiesą, kuri pagal tavo vidų galbūt tu taip dar nedarytum, bet ją reikia sakyti. Nes jinai atneša sveikatą, jinai atneša tą išgydymą į kitų žmonių gyvenimus. Ir vat taip veikia kartais Dievas mus mokindamas tokio, gal taip pavadinkim, Dievas griauna tą nuodėmingą charakterį, bet jis nori išugdyti teisingą charakterį, tokį dievišką charakterį. Ir dieviškas žmogus, jis nebūtinai reiškia, kad jisai ramus, lėtas, tylus, pakantus, visoks gerėtis visom prasmėm, nes kada mes žiūrim į Jėzų, mes nematom, kad Jėzus toksai buvo. Yra momentai, kada Jėzus pasiema rimbą ir pradeda daužyti viską, galima sakyti, tų pardavėjų stalus ir pasakyti, kad čia ne vieta prekiauti, čia yra Dievo namai. Yra momentai, kada Jėzus kalba labai tiesiai fariziejams, pavyzdžiui. Jis juos tiesiog įžeidinėja, netgi taip galima būtų sakyti, bet iš tikrųjų jisai sako tiesą jiems. Ir kartais jisai tą patį daro su vairiais žmonėm. Ateina jaunuolis, sako, o Jėzau, aš noriu tave sekti. O Jėzus tarsi sakytų, tu per skystas, jeigu kitais žodžiais pasakius. Kodėl? Sako, tu turi prisirišimą. Ir Jėzus pastato jį į tokią padėtį, kad jis supranta, kad yra kažkas pas jį širdį, kas yra brangiau negu sekti Jėzų. Ir vat čia yra charakteris. Ir Viešpats mumyse kartais nori ugdyti tą charakterį. Ir čia irgi galima vadinti, tai yra išgydymas. Tai yra išgydymas, kada mes kartais esam tiesus, kartais esam išmintingi, turim tas mokam atskirti gerą nuo blogo. Tai vat, tai toks. Ir Dievas mus kviečia. Jis kviečia gydyti mūsų žaizdas, neapeinant jų. Ir moko mus atnešti jam savo vidinį skausmą. Psalmė 62:9 eilutė sako, išliekite jam savo širdį. Dievas yra mūsų prieglauda. Kas yra prieglauda? Priedanga, prieglauda. Tai yra vieta, kur tu gali atsigauti. Ar ne, nurimti, atsigauti, būti padrasintas. Ir dėl to Dievo žodis sako, atneškim savo širdį. Jis yra prieglauda. Psalmė 62:9. Ir Dievas priima ne tik teisingas maldas. Jis sako, atnešk man ir savo skausmą, ar baimę, ar nusivylimą. Nusivylimus visus. Ir Dievo žodis irgi sako, kad tiek Luko Evangelija 4:18, Luko Evangelija 4:18, tiek Izaijo 61:1, kur yra kalbama, pranašaujama apie Jėzų, kur sako, viešpatės dvasia ant manęs, nes jis patepė mane skelbti gerąją naujieną vargdienėms. Jis pasiuntė mane gydyti sudužusiųjų širdimi. Ir Jėzaus misija yra gydyti vidiniai sužeistus. Ir kita misija yra, kad jisai kviečia
gauti nuodėmę atleidimą, ateiti pas tėvą, gauti išgelbėjimą. Ir Dievas yra tas, kuris nori ateiti širdies gelmes ir ten prisilies. Dėl ko? Dėl to, kad jeigu mes esam tie kiauri balionai, į mus kiek bedėtų dalykų, kiek be bandytų Dievas pripildyti, išeina tas oras. Tu vėl subliūkšti. Ir atrodo, šiandien sekmadienis, parėjau namo toks pilnas tikėjimo ir atsikėliau pirmadienį ir atrodo nei tikėjimo, nei Dievo, nei džiaugsmo, nieko nebėra, viskas išgaravo. Kur? Bemiegant. Galbūt reikėjo neit miegoti. Vargu ar būtų padėję. Tai vat, atrodo, dingo. Va tos mažos skylutės. Aš pasidaviau kažkur tai. Kitas toks pavyzdys būtų, jeigu mes turim namus ir jie yra blogai apšiltinti. Mano vienas pažįstamas turėjo tokie lytnami, labai ten yra geri tokie kokybiški namai, sukurti sovietiniais laikais. Sienos yra kartoninės, tai yra labai gerai. Ir ten būna dar pripilta visokių tokių byrančių medžiagų, tos medžiagos subyra. Ir tu turi sieną, kuri yra iš 2 kartonų ir medžio per vidurį. Ir principė, ką tu šildai, viskas išeina lauk. Ir tu stebėsi, kodėl namas ir sienos yra ir stogas, bet tu šildai ir jis niekaip nesušilda. Ir vat kada padarė gerą izoliaciją tam namui, patapo visai neblogu namu, kuriame galima ir gyventi. Ir dvasiniam tam mūsų gyvenime irgi taip pat vyksta. Dievas lieja savo malonę, žmogus vis eina, jisai meldžiasi, jisai prašo. Atsimenu vieną tokią sesę vienoj bažnyčioj, jinai kiekvieną sekmadienį vis ateidavo ir būdavo net ne vieną poreikį, visada kokius 5 išsako. Ir taip ėjo vieni metai, kiti metai. Ir vieną dieną aš jau, ne tai, kad kaip ir pavargau, bet sakau, klausyk, sakau, sesė, žinai, yra toks dalykas, kad mes, sakau, už visas tavo kūne dalis jau pasimeldėm po 5 kartus mažiausiai. Ir niekas nepasikeitė. Ir tu supranti, kad tai yra kažkur tai išpučia viską. Ir kad reikia pradėti pasitikėti Dievu, pradėti šlovinti Viešpatį, pradėti suvokti, kad ne vien tik su prašymais aš ateinu pas Dievą. Ir kada įvyksta tas vidiniai Dievas prisiliečia, Dievas pasiekia pačias giliausias vietas, iškelia, kur yra paslėpti melai, kur mes meluojam, kur mums meluoja, kur mūsų protas meluoja, aplinkybės meluoja. Sako, žinai, tu nieko negali. Viena meluoja, sako, tu būsi labai sėkmingas, o jam tai nesiseka. Kitam meluoja, kad tu būsi labai nesėkmingas ir jam irgi nesiseka. Ir čia ir vienur, ir kitur yra melas. Ir jeigu atsimenu tokį pavyzdį, kažkada sakiau, kada vienam žmogui pradėjo rašyti, dideliam tokiam tarnautojui, pradėjo rašyti pagyrų laiškus, siųsti masiškai maišais, kaip tai senais laikais. Ir jis sako, Dieve, ką daryti? Dievas sako, sudegink. O paskui pradėjo kritikos laiškus tokius siųsti, nes jis ten nesudalyvavo savo tėvo laidotuvėse dėl kažkokių aplinkybių. Ir visi pradėjo rašyti kritiką, kaip tu gali, kaip tu Dievui tarnauji, kas tu per žmogus. Ir jis sako, ką dabar Dieve daryti? O Dievas sako, lygiai tą patį. Sudegink viską. Net neskaityk, net plėšk nei vieno laiško. Ir vat mūsų tam gyvenime, kartais tas melas gali būti pozityvus, negatyvus, tu turi jį atiduoti Viešpačiui ir sakyti, Viešpatie, aš viską atiduodu tam. Nes mes patys tos naštos nepanešim. Ir tai yra kartais melas, gėda, kaltė. Ir Viešpats tik tai daro tyrą širdį. Sako, tyra širdžiai regės Dievą, bet kaip ta širdis tampa tyra, kada aš einu prie Viešpatį.
Nėra kito kelio. Ir kitas labai svarbus dalykas atleist žmonėm, atleist savo. Kartais netgi žmonės pyksta ant Dievo, tai irgi reiktų atleisti. Nes neatleidimas suriša širdį, tu sėdi surišoji širdį. Ir kartais netgi fizinė nesveikata yra neatleidimo priežastis. Žmogus atleido, gavo išgydymą. Ir neatleidimas trukdo patirti tą laisvę, nes aš vaikštau ir turiu kartėlį savo širdį. Ir jeigu tu, kaip pavyzdį, valgai, restoranuose, namuose, dar kažkur, ir turi kokį nors prieskonį, pelyno paimkim, ir tu jo vis biškį įdedi visur į maistą. Ir tu sakysi, žinai, kaip niekur neskanu, kaip nemoka gaminti visur kartu, be galo kartu. Nes tavo tas pelynas, jisai pakeičia skonį. Jis užgožia jau tą skonį. Tu jau jo skonį jauti. Ir tam dvasiniam gyvenime tas neatleidimas yra kaip tas pelynas, kurio jeigu tu eini per gyvenimą ir viską prieskoniuoji, tu tik ir jauti tą vieną prieskonį. Ir Viešpats sako, atleisk, paleisk. Ir Dievas sako, aš duosiu tada naują širdį, naują dvasią. Jūs pasikeisite. Vidinis pasikeitimas įvyks. Ne tik elgesys, aš truputėlį vienaip elgiausi, dabar galiu kitaip elgtis. Gal kai kur aš save, pavyzdžiui, matau, gal čia yra kažkokia meniška dalis, aš nežinau, tokį truputį chameleonišką žmogų, kame. Pavyzdžiui, man patinka kartais labai gražiai taip rašyti, tvarkingai, suprantamai, aiškiai. Kartais tokių daktariškų, patinka šriftų rašyti. Greitai rašai, nieks nepabeveik, nesupranta, tu pats dar turi pagalvoti. Visai, galim sakyti. Kartais ir dažnai, kada žiūri į savo raštą, sakau, ir kažkada juokavau, sakau, reiktų kažkur tais, jeigu tikrintų pagal raštą, tai nesuprastų, ar čia tas pats žmogus rašė ir ne. Nes jis keičiasi laiks nuo laiko. Tai vat, bet ir išorė gali kartais pasikeisti, kažkas išoriai. Bet Dievo dvasia keičia mus iš vidaus. Iš vidaus tu nebenori. Ne tai, kad tu prisiverti, čia ne valia, ne valios pastangos, ne dar, bet tau pakeičia Dievas tavo vidų ir tada tu kitaip mąstai, kiti norai ateina, kiti troškimai, kitas supratimas. Ir sako Dievo žodis, Hebrajams laiške 4:12, gyvas ir veiksmingas Dievo žodis. Ir jis teisė širdies mintis ir sumanymą. Mintis, kurios jau kyla tavo širdyje, tavo viduje, Dievo žodis, jisai teisė juos. Ir jisai keičia ten, jeigu tu jį kvieti Viešpatį ateiti ten. Ir sako, tobula meilė išveja baimę. 1 Jono 4:18. Ir ta baimė dažnai ir kyla iš praeities žaizdų, kaip pradžioje kalbėjom, iš atstumimo, iš nesaugumo, iš tokių visokių dalykų. Bet kuo mes daugiau patiriam Dievo meilę, ne tai, kad mes nemylėjom, staiga mes mylintis patapom. Iš kogi mes tokie patapom? Kyla klausimas, kaip mes staiga tapom mylintis. Kažkas į mus turėjo įdėti tą meilę, o tą meilę įdėjo bendrystė su Viešpačiu. Kuo mes daugiau bendravom su juo, to jis daugiau mus pripildo savo meilę, tuo pačiu tai vyksta ir išgydymas tavo viduje. Nes dažnai bus daug nepatogių žmonių. Ir ypatingai nauji žmonės, kurie ateina į bažnyčią, jie ateina su daugybė klausimų, visokių nepatogumų. Ir jeigu pastebėjote, bažnyčia dažnai labai retas atvejis, aš priskirčiau prie stebuklų serijos, kada ateina žmonės tokie tobuli, puikus į bažnyčią. Aš labai retai tai esu matęs. Per visas bažnyčias, per visą savo krikščionišką gyvenimą, gal net sakyčiau, galima būtų lengvai suskaičiuoti žmonės, kurie atėjo ir tokie atrodytų ganėtinai sveiki. Bet dauguma mes turim visokių sužeistumų, visokių dalykų, visokių patirčių.
Ir mums labai reikalingas Dievo prisilietimas ir reikia daug meilės. Ir Dievo žodis sako, meilė padengia daugybę nuodėmių. Ką reiškia? Reiškia, kad kitaip jau be Dievo meilės neįmanoma būtų viens kito priimti. Nes mes matytume viens kito klaidas, galbūt jas badytumėm, arba matydami piktintumėmės ir būtų daug nusivylimų. Ir kartais tas vidinis išgydymas ne mistika kažkokia, ne meditacija, ne kažkoks susikaupimas, kažkokia, galim sakyti, kartais žmonės taip paverčia, kad vidinis išgydymas yra kažkoks, kažkokie ritualai. Bet kartais tai yra tiesiog įleisti Dievo tiesą į savo gyvenimą, į savo gelmes. Tuo pačiu atleisti ir leisti patirti meilę, Dievo meilę. Nes dažnai gyvenime mes iš žmonių, nei vieno žmogaus, netgi paties geriausio, paties artimiausio, mes, jeigu turim tą skylę tokią meilės, trūkumą, niekas jo neužpildys. Niekas. Tik Viešpats. Ir mes būsim vis nusivylę. Ir dažniausiai bus taip netgi, kad mes, pavyzdžiui, rinkdamiesi antrą pusę savo gyvenimo, pasirinksim žmogų, kuris nėra labai empatiškas. Nes mes patys turim, problemą su meilė. Ir vėl negausim tos meilės tiek, kiek norim. Ir bus dar nusivylimai ant nusivylimų. Ir tik tai Viešpats gali šitą išgydyti tavo širdį. Ir tada tau nieko netrūks. Jis gali užpildyti tavo vidų. Čia turėtume mes kaip ir taip iš tikrųjų praregėti. Ir galima sakyti, kada tu atgimsti, kada tu įsileidi. Vėlgi, atgimimas yra ten, pavyzdžiui, vasario 11 1999 yra viena, kada tu tą dieną pakvieti Jėzų į savo gyvenimą. Bet kada Jėzus pilnai pradėjo gyventi tavo gyvenime ir veikti, aš nežinau, ar galima būtų ir šiandien dienai vardinti 100%, kad taip yra. Vat tada buvo ta diena, kada tu pakvieti Jėzų į gyvenimą, bet ar tu dabar kiekvienoj minutėje, kiekvienoj situacijoje gyveni su Jėzum, aš nemanau. Mes vis dar mokomės. Ir tas šventėjimas arba tas atgimimas, tas pasikeitimas mūsų viduje vyksta nuolat. Nuolat mes turim išmesti kažkokias šiukšles. Ir nuolat turim apsivalyti dėl to ir atgailauti ir atsižadėti kažko seno ir eiti artin prie Viešpaties. Jis kasdien mus tarsi naujai atgimdo, naujam gyvenimui. Ir maitina tuo naujų maistu. Tai va, tai iš esmės tai yra pradžia, o sekantis žingsnis yra pasišvęsti. Gerai, tu jau įtikėjai, tau atėjo tas išgelbėjimo malonė, tu suvokiai, kad Jėzus numirė už tavo nuodėmes, atpirko ir išgelbėjo tave, tu pradėjai eiti per išgydymo procesą, per kurį galbūt eisi daug metų, nereiškia, kad tu turi dabar tik gydytis. Žinot, gyvenime mes kaip ir šitą išmintį turim. Pavyzdžiui, mes gyvenam ir susirgam. Ir ką mes darom? Kai mes susirgam, mes nebeinam į darbą, nedarom jokių pašalinių darbų, nevalgom, nemiegam, gydomės. Ne. Dažniausiai mes viską darom, galbūt jeigu nėra jėgų ir žiūrint kokią ligą, mes nebeinam į darbą kurį laiką, bet mes ir valgom, ir vaikštom, ir judam, ir veikiam daugybę įvairių dalykų ir bendraujam. O jeigu tai yra kažkokia lėtinė liga, kuri tęsiasi daug laiko, tai mes gyvenam pilnavertį gyvenimą, bet paraleliai mes gydome. Ir dvasiniam gyvenime, norėtų sakyti, turėtų tai būti. Nes kartais krikščionis kaip ir sutrinka. Jie sužino, kad aš turiu dvasinių problemų.
Ir aš dabar viską sustabdau ir aš pradedu gydyti. Ir tai bus irgi nesveika. Nes Dievo žodis vėlgi sako, kad mes esam palaiminti, kada mes duodam, kada mes dalinamės. Amen. Ir kada mes duodam iš savo širdies, aš truputį patyriau iš Dievo, labai nedaug, aš jau galiu duoti. Samarietė pradėjo tarnauti kada? Iškart. Jei tik tai atėjo supratimas, kad Dievas ją priima ir myli, jin pradėjo bėgti per visą miestą ir skelbti Evangeliją, kad nieko, ką jinai žinojo, beveik nieko. Ar jin buvo perskaičius Bibliją? Ne. Jin buvo prisimeldus daug maldų? Ne. Už ją daug meldėsi? Ne. Viskas ne. Mokėjo šlovinti? Ne. Jau buvo perkeistas jos gyvenimas? Ne, greičiausiai. Tik tai atėjo supratimą. Bet jinai bėga ir jinai kviečia ateiti kur? Pas Jėzų. Nes sako, jis pasakė viską apie mane. Žmonės norėdami žinoti viską apie save, kartais eina pas astrologus, pas būrėjus, arba kur nors moderniau eina, norėdami sužinoti apie save. Ir moka dar ir pinigus už tai nemažus. Ir čia dabar ta moteris atėjo ir sako, žinot, yra, kuris viską pasako ir uždyk. Ir visi. Bet iš tikrųjų tikslas ne tas, kad Jėzus parodė jai priėmimą, meilę atstumtai samarietei. Ir pasakė, kad tavo gyvenimas gali pasikeiti. Tai va, sekantis žingsnis, viešpats kviečia pasišvęsti. Dažnai žmonės sako, aš labai noriu Dievo palaiminimo. Noriu, kad mano likimas būtų geras. Noriu gyventi laimingą gyvenimą. Ir dažnai per kalėdas, per gimtadienius, dar visokiom progom žmonės linki vieni kitiems laimės. Jeigu tu gauni daug sveikinimo atvirukų ir juose yra palinkėta daug laimės, greičiausiai jinai yra ateis. Taip turėtų viskas veikti. Bet mes suprantam labai aiškiai, kad taip nėra. Ir Dievo palaiminimas neateina, jeigu nėra visiško atsidavimo. Visa širdims, mylėk viešpatį. Visomis jėgomis, visa esybė. Ir Dievas ieško ne tokio dalinio, ne kada aš spėju, kada galiu, bet visiško tokio atsidavimo. Ir tai nėra tik jausmas ar pažadas. Tu gali sakyti, aš pasišvenčiu Dieve tau. Kame? Pati reikšmė, sako, atskirtas dėl Dievo. Pavyzdžiui, jeigu aš pasišvenčiu laike, reiškia kažkokį laiką, gal ir 15 minučių pradžiai, bet tas laikas yra pašvestas dėl Dievo. Aš padarau, išjungiu savo telefoną, atsijungiu nuo pasaulio ir va tą laiką pašvenčiu Dievui kokybiškai. Ir tada esu palaimintas. Ir jeigu matau, kad kaip gera buvo, kokį gerą potyrį aš ten turėjau, gal net mano 15 minučių pavirto į 20 ar į pusvalandį, tai aš noriu daugiau pasišvęsti Dievui. Daugiau to laiko skirti jam. Maldoje, ar apmąstyme, ar skaitime, įvairiuose dalykuose. Šlovinime ir taip toliau. Ir čia ir yra pasišvedimas. Atskiri savo laiką. Galbūt tu išeini, tu kitaip supranti. Tu išeini kažkur į mišką, eini per pusnis, kaip dabar, kol dar yra galimybė. Ir tu šlovini viešpatį, džiaugiesi. Sakai, kaip nuostabu. Ir gamta graži, ir viešpats nuostabus, tik noris dėkoti ir dėkoti. Ir Dievo žodis sako, jei kas nori eiti paskui mane. Sąlyga Dievo yra tokia. Mes galim sakyti, ne, gal yra kažkokių alternatyvų. Nėra. Pas Dievą nėra alternatyvų. Jis labai aiškiai sako, jei kas nori eiti paskui mane, tai išsižada savęs, save pastato ne į pirmą vietą. Ir kaip aš juokauju, reklama sako,
Giedriuk, mylėk save, ar ne? Ten aktorius vaidina trys tie patys aktoriai viename. Ir visur viskas savo, viskas mylėk save. Ir ta medicininė prasme, sveikatos, vitaminų prasme, viskas aišku, mes suprantam. Bet pasaulis šiandien iš tikrųjų labai dažnai sako, mylėk tik save. Kaip ten kitiems bus, ar išmes iš darbo, ar kas ten bus, ne, tu už save kovok, tu save mylėk. Tau svarbu gerai. Bet Dievo žodis sako, tai išsižada savęs. Ir jeigu žiūrėt Biblijoje, visa laimės formulė yra ant to pastatyta, kad kuo tu daugiau laimini kitus, tarnauji kitiems, meldiesi už kitus, kuo tu daugiau savęs atiduodi savo žmonai, savo vyrui, savo artimiems, savo tolimiems, netgi kartais savo priešams tam tikrose situacijose, tai tuo daugiau palaiminimo grįžta pas tave. Ir tu žiūri, kad tu džiaugiesi gyvenimu. O kuo tu daugiau gyveni dėl savęs, tu darosi liūdniau ir ateina depresija. Ir sako, tegul ima savo kryžių ir seka mane. Tas kryžius gali būti įvairus. Gali būti netikinti žmona, gali būti serganti žmona, sergantis vyras, nepaklusnus kokie vaikai netikintis, kažkokios dar problemos darbe, namuose, tavo problemos. Kartais yra tas kryžius, kurį tu neši. Apaštalas Paulius sako, kelis kartus prašiau Dievo patraukti, Dievas sako, ne, tau gana mano malonės, kad nepasididžiuotum. Ar ne? Tai kryžius, jam kažkoks buvo nepatogumas. Tai yra viena versija, kita versija, bet dabar nesigilinsim taip giliai. Jo, irgi susijęs su sveikata. Tai va, tai Dievo žodis taip sako, čia mato 16:24, kas nori eiti paskui mane, tai išsižada savęs, tegul ima savo kryžių ir teseka mane. Ir kartais ir dvasinės tokios kančios yra, kartais tavo vidus trokšta, kūnas priešinasi, dvasia trokšta, kūnas tingi, visokių dalykų vyksta. Čia kartais tas ir kryžius yra tokiuose paprastose dalykuose. Nes nepasakyta, kad kūnas visame kame jisai lengvai pasiduos. Ne, jis dažnai priešinasi, jis nori patogaus gyvenimo. Ir kaip vienoj bažnyčiai padarė susirinkimus 10 ryto, visi sako, kas taip baisiai sugalvojo. Kitoj vėliau, vėl kitas klausimas, kas taip sugalvoja. Bet aš savo laiku, kai tikėjau, buvo normalu, kad susirinkimas sekmadienį vyksta ryte ir vakare. Ryte yra rytinis tarnavimas, o vakare vakarinis. Ir tu ateini ryte, tu pabūni bažnyčiai, tu pašlovini viešpatį, toks didingesnis galbūt tarnavimas, o jau vakare toksai gal truputį trumpesnis, bet maldos, žodžio šiek tiek. Ir tu eini, pareini namo, pavalgai, jeigu pasiseka truputį nusnaudi ir eini į vakarinį tarnavimą. O jeigu nuvažiuoji į konferenciją, tai tu supranti, kad konferencija bus tokia. Jinai prasideda 2 dienos, baigėsi 8 vakare, be pertraukų. Tada visi pavalgo gerai, prikerta nuo dūšios, tada dar pabendrauja kokią valandą ar 2 ir eina miegoti. Ir tada keliasi kitą dieną, prasideda viskas vėl dažniausiai kokią 9. Jo, ir baigėsi vėl 8 vakare. Ten būna porą pertraukų. Ir 3 diena, tada vėl visi anksti atsikelia, šlovina viešpatį, kai kurie jau ten išvažiuoti jau po kurio laiko turi, bet viskas baigėsi pietumis ir visi išvažiuoti. Baigėsi spalio šventės, baigėsi ir konferencija. Sovietai jau visi atsibūdė, pradės persekioti, reikia važiuoti namo. Tai va, tai tokia konferencija, tu supranti, kad yra norma, tai yra normalu. O dabar dažnai mes būnam tokie jautrus, išlepę, tas netinka, mes ten nepatogu.
Ir čia visai neseniai šią savaitę ten vienos bažnyčios informaciją tiesiog reikėjo pasižiūrėti. Ir nustebau, taip žiūriu, Farerų salose bažnyčios toks tarnavimo stilius labai panašus kaip vynuogyno, šlovinimas, mes taip nedarom Vilniuje ir kitur nedarom, bet dažnai, kur nuvažiuosite vynuogyno bažnyčią, yra tokia tvarka. Pradžioj šlovinimas, po to yra maždaug pusvalandžio pertrauka, visi eina gerti kavos ir bendrauti. Ir tada yra viena kokia giesmė ir žodis. Ir ten žiūriu irgi lygiai taip pat. Ir jaunimo tarnavimas, spėkit, kelintą valandą. Kaip galvoja? Kelintą? 11. 6 vakarą. 9 vakarą. 9. 9 vakarė. Atrodytų keistas toks laikas, bet jaunimui geras. Jie taip nutarė, kad gerai labai. 21 PM. Tai va, mes labai skirtingi. Bet iš tikrųjų, kada mes pasišvenčiam Dievui, Dievo žodis sako, atiduokit savo kūnus kaip gyvą šventą Dievui patinkančią auką, tai bus jūsų dvasinė tarnystė. Reiškia, ir kūnas turi paklūs Dievo dalykams ir tada tai bus dvasinis tarnavimas. O ne tai, kad jisai, daug visko norės. Aišku, kad jis norės. Ir kartais būna daug nepatogumų. Kartais keltis anksti ir važiuoti į kitą miestą ar tarnauti, atrodytų nėra labai patogu. Bet aš netgi pagalvoju tą laikotarpį, kai aš važiuodavau per 3 bažnyčias ir manęs klausdavo, kaip tas yra įmanoma, apsisprendimo būdu. Tu tiesiog apsisprendi ir tu supranti, kad ir į 4, jeigu reiktų važiuoti. Bet kai tik tai ateina palengvėjimas ir tau sako, dabar reiks į 3 važiuoti, tu jau nelabai nori, nes nebėra apsisprendimo. Ir visur, kur yra apsisprendimas, jeigu tu apsisprendi pasišvęsti viešpačiui, skaityti, pavyzdžiui, Bibliją kasdien. Ir galbūt pradžiai tai bus nepatogu, bet tu kvieti Dievą į pagalbą. Sakai, viešpatie, padėk man tai daryti. Ir jis padės. Ir Dievas nesako, kad jis viską už tave padarys. Dievas sako, aš tau padėsiu. Aš būsiu šalia, būsiu su tavim. Ir ta gyva auka, kaip gyva auka, tai yra ne vienkartinis veiksmas, nuolatinis gyvenimo būdas, gyva auka. Kaip čia pasakyta, kad atiduokit savo kūnus kaip gyvą šventą Dievui patinkančią auką. Aukas aukodavo kada? Kada nori? Ne. Pastoviai aukodavo. Pateini viešpatie, ten metinės aukos, ten visokių aukų įvairiausių. Aš taip kada pagalvoju apie tą seną laiką ar tą aukojimą, ten atrodytų tokia, tikrai skerdykla. Ten tikrai rimti dalykai, ten ištisai aukojama, ištisai liejasi kraujas aukojama ir taip toliau. Ir pasišventimas prasideda nuo širdies. Širdyje aš padarau sprendimą, Dieve, aš noriu pasišvęsti. Ir kartais žmogui tai užtrunka ir 10 metų, kol jis tą žingsnį padaro. Nes vis randa pasiteisinimą. Žinot, kartais sakai, aš per jaunas. Paskui sakai, aš dar turiu mažai patirties. Paskui jau staiga, aš per senas. Ir tu gali rasti visą laiką pasiteisinti. Žmogus sako, vaikai maži, ten dar kažkas. Nemažai žmonių pažįstu, kur sako, kad aš buvau vienas, aš sako, vis neturėjau laiko. Paskui apsivedžiau, irgi neturėjau laiko. Bet sako, kada gimė dar 3 vaikai, staiga atsirado laiko. Sako, aš išmokau anglų kalbą, baigiau aukštąjį ir užauginau 3 vaikus. Ir to laiko nepadaugėjo tikrai, bet tiesiog tu įpratai jį branginti, įpratai jį naudoti taip, kaip reikia. Ir staiga viskas gavosi. Ir pabaigai Dievas nenori būti sekmadienio Dievas. Mes atsibundam sekmadienį, pasiimam baltinius, ten užrašyta krikščionys.
užsidedam juos ir sakom, dabar aš eisiu į bažnyčią, dabar sekmadienis, dabar aš tarnausiu Dievui, aš tikintis. Bet iš tikrųjų tikras pasišventimas yra kasdien. Elgesyje su kitais, elgesy, kaip mes kalbam, ką mes veikiam, ką mes renkamės, kai niekas nemato, kaip mes elgiamės, kai niekas nemato, tik Viešpats ir tu žinai. Ir visur tu gali atrasti tokių džiaugsmų. Man praeitą savaitę toks buvo, labai paprastas toks įvykis. Mano mašina ten dar sugedus, dar detalių kai kurių laukiu, nes šventės, ten viskas šiek tiek užtrūkė, sniegas, taip toliau. Nu ir mano meistras ten, kur aš teisau, sako, tu antradienį atvaryk savo mašiną, mes patikrinsim, ką reikia pakeisti, užsakysim, o trečiadienį, sako, tu atvaryk ir sako, mes jau pradėsim tos pakeitimo darbą. Ir aš antradienį nuvarau pas jį, jis pasižiūrėjo, sako, čia biški daugiau darbo bus, negu mes planavom. Sako, tu dabar jau palik mašiną. Ir iššūkis toks yra nedidelis. Mes abudu su Inga atvažiavom į darbą. Dar tuo pačiu atvažiavo du šunys mūsų, jie tenai būna ramiai tokiam kampelį, miega visą laiką. Mūsų daiktai, mums reikia grįžti namo. Vienas iš vaikų negali, o kitas išvažiavęs. Nu, dar galima būtų ten ieškoti kažko, bet saugi mes. Yra viešas transportas. Mes gyvenam užmiesty, ten yra miestas, priemiestis ir taip toliau. Nu, ir mes pasiėmiau aš tą programėlę, ten Kaune tokia yra žiogas, bet tik tai vienas žmogus gali ją naudotis, jau kitam reikia kažkaip kitaip spręsti. Nu, ir išsprendėm tuos visus dalykus, važiuojam, žiūrim, matom vaizdų, kurių šiaip nematai važiuodamas mašina, nes šiek tiek kitoks vaizdas. Po to persėdom į priemiestinį ten autobusą. Nu, ir mūsų kelionė ten truko valanda, gal 10 minučių, bet ir tuo pačiu šunis pasivaikščio, nereikėjo jau papildomai jų vedžioti. Yra daug pliusų. Ir tu gali grįžti ir sakyti, fantastika, kaip palaimintas laikas. O tu gali grįžti visas murmantis, nelaimingas ir sakyti, aš dabar tiek laiko sugaišau, čia taip ilgai važiavau, čia su persėdimais visokiais ir žmonėmis visokiais ir būti labai nelaimingas. Ir labai daug priklauso nuo mūsų apsisprendimo. Ką mes apsisprendžiam savo širdyje. Ir pasišventimas kainuoja, bet atneša naują gyvenimą. Vienas toks tarnautojas sakė, ne visai aš taip minčiai pritariu, bet sako, bet jeigu kalbėt iš pasišventimo perspektyvos, tai yra teisinga. Jeigu iš nusipelnimo, visai ne. Sako, jeigu melstumėtės nors valandą per dieną, po metų žmonės jūsų nepažintų. Jeigu tai bus tik nusipelnimo prasme, arba pliusiuko tokia prasme, tai nieko nebus. Bet jeigu tavo tikslas yra kaip dietoj, numesti svorių ir tu truputį keiti maistą, tai ir tavo svoris po truputį pradeda kristi, nes tu tiesiog kai ko nebevalgai, o ką valgai. Tai ir čia, jeigu tu nori dvasiškai stiprėti, ir tavo tikslas yra sustiprėti dvasiškai, ne tai, kad valandą pasimelsti. Dievui nelabai svarbu, kiek tu meli. Gali ir 10 valandų melstis, kartais gali niekas nuo to nepasikeisti. Bet kas vyksta tavo širdį, koks tas pasišventimas, koks tas atėjimas pas Viešpatį. Nes kartais mes ateinam Dievo prašyti, o kartais ateinam Dievui dėkoti. Bet kartais reikia nei to nedaryti. Kartais reikia pabūti su Dievu. Tai yra irgi labai svarbu. Ir kartais gerai paprašę, ateina džiaugsmas, ramybė, mes padėkojam ir pabaigiam. Bet Viešpats sako, dar pabūk su manim. Pabūk. Ir kada mes aplankom savo kažkokį giminaitį, draugą, močiutę, dar kažką, ir išsipasakojam visas naujienas, kartais būna toks momentas, kada norisi jau kaip ir reiktų eiti, nes jau nieko nebevyksta. Bet tas žmogus sako, tu dar pabūk. Tiesiog pabūk.
Mano anūkas kartais sako, ką man veikti. Ir kartais aš sakau, nieko. Nieko neveikti. Tiesiog pabūk, ramiai, pavėk. Taip tiesiog. Pasidžiaug gyvenimu. Ir netgi psichologai sako, šiuolaikinis žmogus nebemoka nieko neveikti. Yra problema. Bet kartais reikia nieko neveikti. Tam, kad ateitų kartais tame nieko neveikime, vaikščiojime, pavyzdžiui, vaikščiojimas kaip ir irgi nieko neveikimas. Bet kartais ateina naujos idėjos, nauji dalykai, naujos mintis. Kartais tiesiog tas Dievo palaiminimas ir ateina tame niekame. Ir jeigu Elijo ten skaityt tą rašto vietą, sako, ten praėjo griausmai, trenksmai, Dievo nebuvo. Ten paskui dar kažkas praėjo, irgi Dievo nebuvo. Paskui toks atėjo lengvas vėjo dvelksmas. Ir kiti sako, va jau Dievas ten atėjo. Bet sako, ir po to atėjo Dievas. Po visko, viskas nurimo. Ir tada Dievas atėjo. Tai va, tai būkit padrasinti, būkit palaiminti ir įkvėpti Dievo, ieškoti Jo kiekvieną dieną, pasišvęst, mažais pasišventimais, didesniais. Tarnauti kartais bažnyčiai reikia pasišvęst, tarnauti savo artimui reikia pasišvęst, tarnauti viešpačiui reikia pasišvęst, ateit kažkur pasišvęst, kažkur neit reikia pasišvęst. Noriai, tai jauti, kad nereikia tau ten eiti. Reikia pasišvęst, reikia nugalėti kažką. Ir viešpats ateina į pagalbą. Amen. Amen.